You are the best. Oh, I didn't sleep all night. Yes, everything will be all right. I didn't sleep all night. I miss you so much. Yeah. I think she's coming. She's so beautiful. Please call me later, okay? Labas. O kodėl tu nešioji akinius tokiais tamsiais stiklais? Taip staigiai pasikeitus plaukus. Pasijaučiau nesaugiai. Lyg kas būtų gatvė švarios nuoga. Yra logikos. O tu neturėtum eiti pas juos? Tai grįšiu, kai užsakymus atnešiu. Tau atrodo valgyti? Ne, ir norėdama nesutrukdysi. Aš jau pavalgiau. Labas, Felicija. Kodėl šiandien neatsiliepė iki tave kvietę? Neturėjau pasakyti. Neturėjau pocilio. Kalbi, lyg būtum Hemfris Bogartas. Nekalbėtumės. Paprasčiausias žmogus, kaip ir visi kiti. Vau, tu geri juodą kavą? Ir net be cukraus. Aš tiesiog nelinkus būt prasaldumėn, štai ir viskas. Tu tikriausiai įsivaizduoju mano visai kitokią, nei aš esu. Ei, kur taip įdegi? Pastrasis dvi savaitės keliavau. Ėjau žygį su kubrinė ir mėgmyšė. Viena? Viena. Visą laiką šitaip keliauju viena. Vadinasi, mėgsti vienatvę. Keliauju viena. Valgai viena. Per paskaitas irgi tikriausiai sėdi. Vienu ir viena. Kažin ar apskritai taip įmanoma iš tikrųjų mėgti vienatvę? Tiesiog nesukiu iš kelio, kad ko nors susidraugaučiau, štai ir viskas. Iš to paprastai būna tik vienas ir... Jeigu kada nors rašysi autobiografiją, būtinai rašyk šitas frazes. Niekas nemėgsta būti vienas, bet aš nekenčiu nusivylimų. Ačiū. O, tau patinka žalia spalva? Kodėl klausiu? Tu vilki mano žalius marškinius, šo striukėje. Žalia nieko ypatingo. Gaviliu vilkėt, kas pasitaiko po ranką. Ta žalia nieko ypatingo, galiu vilkėti, kas pasitaiko po ranką. Tu tik paklausi, kaip tu kalbi. Man patinka. Kas čia?